Sveiki atvykę į 5AM Talks podcastą, kuriame aptarime kasdienės rutinos naudą siekiant savo tikslų. Šiandienos viešnia What Do People Do žurnalo redaktorė Rasa Jusionytė. Rasa papasakos apie darbą, sveikatą bei meilę savo. Gerą klausimą. Šiandien prie mūsų prisijungia Rasa. Tai sveiki. Labas, Rasa. Labas, Rasa. Tai, Rasa, kaip save pristatytum žmonėm vienu sakiniu, jeigu reikėtų? Aš esu redaktorė. Esi girdėjusi greitai ir tikslo atsakymą. Nu, čia labai on point ir visiškai tiksliai. Bet, o, žiūrėk, tai išsiplėsk. per trumpai. Tai prieš, kiek dabar jau truputį daugiau negu pusę metų, mes išleidom What Do People Do. Pirmą tokį nišinį žurnalą Lietuvoje, kuris iškeliavo į ganėtinai daug parduotuvių visame pasaulyje, tiksliau Europoje, tai pardavinėjimas ir Londone, ir Berlyne, ir Amsterdame, ir Lisabonoje, tai čia turbūt didelis mano, didelė mano darbų dalis. Aš taip pat ilgą laiką vedžiau laidą žinių radiją, ką žmonės dirba, kuri dabar virto negaliu sakyti, kad jinai jau virto. Mes tiesiog kūrėme naują podcastą, labai labai panašių konceptų, bet viską darome angliškai, tai dabar praleidom nemažai laiko Londone, kur rašinėjom podcastus, nu, pirmąjį sezoną tiesiog. Ir ką aš dar veikiu? Nežinau, man patinka daug nieko neveikti. Kaip šito suprasti, sak tinginę? Jo, labai gerai gyvenime yra veikti kuo mažiau. Nes tada tu palieki savo protui, kuo daugiau laiko galvoti, kūrybiškai mąstyti. Tu tiesiog leidi jam, nu, jeigu, pavyzdžiui, žiūri daug sportuoja, tai tavo raumuo būna beprotiškai įsitempęs ir jisai visą laiką toks persitempęs ir jam skauda. Yeah. O jeigu tu tiesiog... Gal čia su sportu nebuvo net pati geriausia paralelė, tas raumo labai atrodė geras pavyzdys, bet aš anksčiau labai daug persidirbdavau. Aš labai labai daug turėjau momentų, kai tu patiri beprotišką baisų perdegimą, nuo kurio labai sunku atsigauti. Ir aš tiesiog prieš kokius metus nusprendžiau, kad aš taip gyventi nebenoriu. Bet žinai, pagalvojau dar, kad vienas, man atrodo, labai svarbus dalykas yra, ką aš supratau, kad... nėra vieno recepto ir nėra vieno būdo ir viską labai svarbu yra pabandyti, kad suprastum, kas tinka tau. Yra savaičių, kai man patinka 8 ryto jau būti darbe, nor 9 ryto jau būti darbe, bet yra savaičių, kai aš 12 pasirodau. Nu ir it's okay, labai svarbu yra tiesiog klausyti savęs ir per prievartą negrūsti savęs į kažkokį rėmą, kad... Va, šitie du bičiukai daro taip, tai ir aš dabar turiu taip. Tai nieko nėra geriau, negu būti, kaip yra Milda Pivariūtė, kuri tu jau kalbės mūsų renginėje ir jinai vakar pasidalino Facebook'e, buvo intervas su viena influencerė, kurią seka labai daug merginų ir jos paklausė, tai ar jūs manote, kad visos tos merginos, kurios jūs seka, norėtų būti tokios pat kaip jūs. Ir tokia laiminga, visa sako, nu taip, taip, aš manau, kad taip. Ir kaip pagalvoja, nėra nieko liūdniau negu jaunas žmogus, kuris nori būti kaip kažkas kitas, o ne kaip jisai pats. Yeah. Tai va, tai su visais šitais dalykais yra labai labai svarbu taip, nustoti save lyginti su visais, nes tai yra žaidimas, kurio tu niekada nelaimėsi. Ir rungtynės, kurių tu nu, net nežinai, dėl ko tu čia dabar pražaisi. O paklausti savęs, kas veikia man. Okay. Tai, bet vienas dalykas, kas tau tikrai veikia, tai man atrodo yra keto dieta, ne? Aš bandau keto dietą ir mes žiūrim, ar jinai tikrai veikia. O tai kiek jau laiko? Beveik mėno. Tai taip gal pasakysiu? Jo, tai mėno jau. Ok, ir kaip jautiesi ir gal trumpai kas yra keto dieta? Mhm. Keto dieta yra, kai tu atsisakai angliavandenių visiškai ir atsisakai cukraus irgi visiškai. Tai labai daug maisto, kurį mes perkam prekybos centre, mes nepaskaitom duonoje, pavyzdžiui, yra labai daug cukraus.
parduotuvėje, kaip irki canned tomatoes, kaip jie vadinasi. Konservuoti pomidorai. Pomidorai, taip, tenai būna cukrus. Nu, majonezė yra cukrus. Nu, labai, labai, labai daug yra pridėta cukrus. Ir kai pasižiūri kiek, tai jo yra visai nemažai tenai. Už šaukštelį jis gali pradėti skaičiuoti. Čia tas klasikinis toks, jeigu prieš tave padėtų va tiek cukraus krūvą, kurią tu suvalgai per dieną, tai būtų toks, wow, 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 tikrai ne. Taip. Neskaitant tavo visų šokoladukų, bandelių ir viso kito. Tai, mūsų viena draugė iš Olandijos darė šitą dietą ir nesak reivino apie ją. Nes tai yra labai, šiaip net labai keista vadinti šitą dalyką dietą. Tu jos metu valgai gretinėlėje troškintą lašišą arba avokadą su baconu. Mhm. Tu valgai viską, ko anksčiau galvogiai, kad savo niekada neleisi. Bet yra dėl to, kad energija mūsų kūnas pasiema dviem būdais. Arba iš angliavandenio ir cukraus, arba iš riebalų. Tai kai tavo energija ima iš riebalo, tai yra daug lėtesnė energija. Ir tad tu neturi spaiksų. Nėra taip, kad yra tie rašai vadinami. Yeah. Tai sugar rašas ir taip toliau. Tai labai faina gyventi be jų, kai tavo energija yra tiesiog labai labai stabili, o tai reiškia, kad tu gali nu, daug geriau fokusuotis. Tai man gal buvo du faktoriai, kodėl aš pradėjau daryti keto. Tai viena, kad iPhone'as kažkuriuo metu, čia biškai jau seniau, pradėjo rodyti tavo screen time. Nu, kiek tu laiko praleidi prie... Mano būdavo apie 4 valandas, 6 kartais. Labai blogai. Nu, ten, wow, visas raudonas vėliavos. Dalis to, kad daug mano darbo yra tiesiog padaroma su telefonu. Aš daug laiškų atrašau, labai daug aš darau marketingų ir komunikacijų, tai vis tiek tai bus socialiniai tinklai. Nu, gerai, fair enough, bet kiek gali savo meluoti. Labai daug yra tokio auksinio žuvytės efektų. Žinoma, kur skrolin ir taip, nu, auksinio žuvytė plaukia, o pamatė augaliuką, ho, ir ta plaukia rad ir vėl augaliuką, čia pamiršo. Nu, ir labai daug tokio yra, kai tu bandai multitaskint, neišeina, trašinėjai čia tą laišką, čia kažką patikrinai, prisiminiai, reikėjo kažką pažiūrėti Facebook'e, nu ir ten kažkur jau esi toli. Tai aš supratau, kad aš tikrai labai turiu didelių problemų su fokusu, o man to fokuso labai reikia, nes aš noriu per 4 valandas pasidaryti savo dienos darbus, ne per 9. Ir jeigu žiūrėjot vlogus, tai ten ir buvo toks momentas, kai mes su Linu pradėjom sėdėti, tai yra mano draugas Linas, mes kartu irgi turim studiją, iki 11, iki 1 darbe, nes tu realiai visą dieną blaškais ir neaišku, ką darai. Mhm. Ir tada 7-6, kai visi keliauja namo, tai jau pradedi realiai dirbti, nes tai rašai truputį pasibaigia, nu ir vat jau gali fokusuotis, ir dar plus padeda, kad jau niekas nebesintinėja meilų visi su savo mylimais šeimom prie vakarienio stalo, nu ir tu jau gali prisės prie darbo. Nu ir šiaip nesąmonė, reikėjo save disciplinuoti. Tai ta dieta labai labai padeda tai lėtai energijai ir tiesiog geresniam fokusui, o taip pat nu, po kalėdų, nu, per kalėdas, kai važiuoji tam pas tavus, Linas turi dar tą, kai žiūri fainą babcę pabradį, kuri labai mėgsta maitinti. Tai nu, yra tiesiog per daug tokio unnecessary food. Nu, bet čia gerai. Jo, labai gerai, bet tada po to, kai tu visko labai daug prisivalgai, man truputį dingo alkio jausmas. Visą laiką norisi kažkokių bandelių ir visą laiką norisi tokio junk foodo truputį, bet nebėra tokios geros valgymo rutinos. Nu, toks kažkoks, aš net nebežinojau gal truputį, ko aš noriu, kaip valgyti. Tai šitą dietą buvo labai geras toksai, nu gerai, dabar turėsim rėmus. Žinai, mes ryte geriam ten bulletproof kavą, kas yra pasidarai kavos, įsidedi į mikserį, įsidedi šaukštą, čia labai žiūrėjau dabar skambės, kokosų aliejaus, šaukštą sviesto, viskas sumali ir tai tokia labai šiaip faina, tokia labai krymi visa ir ją, nu, išgeri. Ir tu labai faina, tu labai ilgai nenori kavos, ta kava irgi nėra pasisavinama, kaip toksai uf tave, kad iškeltų, o irgi lėta energija. Valgai yra tokia keto, nu plus čia yra iš Amerikos artėjas dalykas, tai mes atsisakėm tų visų amerikietiškų receptų, nu kur atrodo amerikiečiam leidi viską, tai ten bus baconas, sūris, ekstra aliejaus ir dar kas nors viskame išmaudyta. Tai man tai netiko, man buvo gaila savo cholesterolio,
tai mes tiesiog pasirinkom valgyti, nu, tokią sveikesnę jos versiją, kur yra daug labai gerųjų riebalų. Bet taip, tu dedi daug aliejaus ant dalykų, gero alyvagių ir daug avokadų suvalgai per dieną. Aš šiandien jau suvalgiau savo, nes mes vakarai rašinėjom, bet aš jau visą laiką turiu avokadą savo tašiai. Ir kai kas nors perkasi ten bandelę prie kavos, aš tiesiog pasiemu šaukštuką ir taip prasipjaunu savo avokadą ir išskūpinu jį. Ir kad tokių porą, nu ką mes valgom, pavyzdžiui, pasiemi avokadą ir kai perpavini per pusę, būna tokia dobutė, tai tenai gali sumaišyti tuna su majonezu ir įsidėti, o į kitą pusę ten migdolų, riešutų, sviesto. Nu va, ir toksų, pavyzdžiui, gali būti dalykas. Tai tas keto visai faina yra atsisakyti angliavandenių, nes angliavandeniai šiaip realiai jų tiek daug yra, kad po antro pasaulinio karo reikėjo labai daug alkanų burnų pamaitinti, reikėjo labai daug pigaus maisto ir tai keliauja. Aš, pavyzdžiui, Kuboje nemažai laiko su, nu, prabuvus Mongolijoje, labai daug prakeliavus, tai tose skurdžiose šalyse yra labai daug balto batono, nes reikia užkimšti tautą. O realiai, tai mes gyvenam kaip karaliai šiais laikais, palyginus su visa istorija, nu, žmonijos. Ir mes galim valgyti gerą žuvį, gerą mėsą, geras daržovės ir, nu, kodėl to nepadarius, bet aš po truputėlį svičinu iš keto, kas yra labai griežta ir tu gali suvalgyti 5 gramus angliavandenių per dieną, tai yra labai labai mažai, į low carb, tai tiesiog mažai angliavandenių, tai tu truputėlį daugiau laisvės turi. Jo, bet tokių dalykų kaip obuoliai nevalgai ten, nes labai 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 daug cukraus. O 5 gramų angliavandenių, kiek čia yra, nu, tipo, taip? Nu, reikia skaičiuoti, bet tu... Nu, tu visiškai nevalgai, tu pasiemi jogurtą, pavyzdžiui, ir ant jogurto yra 100 gramų, kiek yra parašyta angliavandenio ir yra skaidulų parašyta, kiek yra. Nu, tai tu iš angliavandenio antėmi skaidulas, nu, ir tada gauni, kiek tenai bus angliavandenio. Ir tu žinai, kad tu gali ten šaukščiuką jogurto, pavyzdžiui, dabar. Bet tu gali valgyti sūrio labai daug ir tu gali valgyti. Mes važiavom kaip tik, darėm tokį turą po Europą, buvom Venecijoje, Italijoje, tada slidinėjom Austrijoje ant keto ir tada važiavom į Londoną. Ir tai yra labai labai skausminga, kad tu sėdi Italijoje ir ten yra visi kepiniai ir bandelės ir makaronai. Taip, bet mes valgėm tuno kepsnius ir nuostabią mėsą ir galima truputį raudono vyno, jeigu jis yra labai labai sausas ir šampano. Tai... Išgyvenom. Labai skaudėjo dar širdį Austriją, kai slidinėjom ir ten kalnuose yra tas mažas tokios trobelės. Taip. Ir ten yra austriški patiekalai ir jie tenai turi tokius kaip bavo bandelę panašiai. Nu, yra tokia garose virta, pilna džemo su custard cream užpilta ir aguonam viršaus. Ir aš mačiau, kaip mūsų draugai valgo ir man buvo toksai, kad negaliu žiūrėti. Skauda, skauda širdį. Bet jau kaip tu, pavyzdžiui, va tą savyje, nu kaip tu atsisakai to? Kaip tu, nu, tipo... Valia. Valia yra geras dalykas. Nu, mes turim tą tokį beždžionėlės. Nu, mūsų smegenis realiai yra iš daug dalių sudėlioti. Yra sakoma, kad yra dar tas nu, beždžionėlės smegenis. Chimpmunk, aš laiką netaip ištariu tą žodį. Yeah. Jo, tai žodžiu, tai yra ta... Ir ta beždžionėlė visko nori, jis labai greitai visko nori, jis nori nedirbti, jis nori pramogauti, jis nori greitai ant sovas, jis nori žiūrėti dar vieną serialą seriją, jis nori suvalgyti dar vieną porciją ledų. Nu, ir su jie reikia truputį kaip su mažu vaiku elgtis. Jis irgi yra tavo dalis, viskas gerai, reikia gerbti, jeigu jis nori, tu jai truputėlį duoti. Bet jai reikia truputį ir drausminti. Taip. Tai... tas valios dalykas buvo labai lengva, nes mes darėm kartu su Linu. Tai kai tu darai kartu, tai iš to gali pasidaryti kad truputį ir žaidimą, ir nu, viską kartu gaminti, kas visai ir santykiam gerai yra. Bet tuo pačiu man šiaip iš tikrųjų jau truputį gal trūko valios. Mano viena iš naujųjų metų rezoliucijų buvo netingėk. Nes aš supratau, kad nu, aš kaip žmogus pradedu biškį ką tingėti. Ten išeinu iš namų ir tinku išplauti indus. Arba ten... sėdžiu darbe ir yra padėta keletas puduko ant stalo kavos, kur prieš 3 dienas gėriu, nes nu, tingi nueiti išplauti. Taip. Ir, nu,
yra, ir tas tingių gali ir kitus dalykus nueiti, kaip pavyzdžiui, mes darom renginius ir yra komanda ir man labai labai svarbu būti gera lyderė ir aš labai mokausi būti gera lyderė ir labai lengva yra paslysti, kur tau, pavyzdžiui, reikia sunešioti kėdes. Mhm. 10 renginių prieš tai aš pati sunešiodavau kėdes, 2 renginiai paskutiniai mano komanda sunešiodavo kėdes. Ir tu po to supranti, kad pala, kodėl jie turi nešiuoti kėdės, kodėl aš pati nenešiuoju kėdžių. Nu, bet čia yra truputį ir valios dalykai, kad yeah. Nu, bet tas netingėjimas. Tai šita dieta buvo žiauri netingėk. Nu, bet netingėk pasigaminti, netingėk mm-hmm. perskaityti pakuotę, kas tenai yra prašyta. Ir davei savo pažadą, tai tą pažadą reikia tiesėti. Tai tik, yeah. tik tiek, kad nereikia suoti nerealių pažadų. Pavyzdžiui, aš anksčiau, kai eidavau į sporto klubą, tai aš savo pažadėdavau, kad Rasa, tu eisi 5 dienas, 6:30 ryte tu jau būsi sporto klube, tik vieną rytą eisi į jėgos treniruotę skirtingas, kokios tenai tik tai bus, o 6 dieną tu varysi su treneriai į baseiną ir turi bent jau 2 kilus nuplaukti. Yeah. Tai čia yra kaip koncentracijos stovykla, nu savo sukurta. Ir tai yra pažadas, kurio neįmanoma tiesėti, nes tai nėra planas. Taip. Tai yra, nu, tiesiog nesąmonė tai yra. Tai, da, tu pastovysi nusivili ir taip toliau. O čia buvo labai realistiškas pažadas. Žinai, tiek yeah. kliavandenį suvalgai per dieną, tiek suvalgai riebalų. Ir gali viską išmatuoti, viskas yra labai pasiekiama, kiekviena diena yra mažas laimėjimas ir nu, va, prašom. Super, super. Ok, užsiminiai, kad tau labai svarbu būti puikia lyderė, ne? Mm. Ir man atrodo, kad, nu, nežinau kiek dabar, bet seniau tai tikrai žiauriai pastebėdau, kad visą laiką vyruoja tas stereotipas, kad moteris, nu, negali būti gera lyderė. Aplinkui visi taip šneka, nežinau, ir man visą laiką būdo toksai, nu, ne, taip neveikia dalykai, tipo, come on. Tai kaip tau, ar teko sudurti su to stereotipu ir kaip tu su jo kovoji, jeigu teko kovoti? Nu, man labai pasisekė dėl to, kad aš nu, niekada gyvenime nesu susidūrusi su dideliom feminizmo problemom. Man niekada darbe nėra nu, aš niekada nejaučiau, kad, žinai, mano kolega vyras uždirba daugiau, arba aš negaunu vienos ar kitos pozicijos dėl to, kad aš esu moteris. Aišku, aš nebuvau, kai dirbdavau dar darbus kažkada, tai dar buvau ir jaunesnė. Tai dar, turbūt, darbdaviai mane nesėdėjo ir nežiūrėjo, kad kada jinai gimdys. Nu, tai po kiek čia laiko liko padirbėti. Nes čia atsiranda didelė diskriminacija. Okay. Nu, kad jeigu tau yra 28 ir darbinti vaikiną ar merginą, kuri dar neturi vaikų, nes turbūt po 2 metų ar po metų jinai norės būti mama, išeis dekretinių, mokėti dekretinės, grįžti bus sunku. Nu, ir ten tada atsiranda tai problema. Aišku, susidūrus su kitokiais dalykais, šiaip iškiai nukrypsiu nuo tavo klausimo, bet tai yra vyrų pasaulis ir kai tave darbina, yra labai daug, nu, mytių judėjimas yra labai didelis. Tai aš kai gyvenau Londone, kai studijavau, ten buvo tokia svajonių kontento, būtent content creation agentūra, kur aš labai labai norėjau dirbti ir jie turėjo ofisus ir Londone ir Singapūre ir New York'e ir man pavyko išsiuntusi vek ir motyvacinį laišką pradėti eiti į intervus ir pavyko nueiti iki to paskutinio etapo, kur ten lieka tik keli kandidatai ir tas vyras, kuris turėjo, nu, savininkas kompanijos, kuris turėjo tą kompaniją, vis tą dieną nukelinėjo mūsų susitikimą. Tai jis turėjo būti 4 valandą, jis man sakė, kad jie su komanda ruošia pičą, labai dirba, labai sorry, ar galim 5 valandą, labai sorry, ar galim 6, bet o, žiūrėk, aš esu žiauriai alkanas, o ten visiškai beveik per gatvę yra Soho House. Soho House yra toks, nu, visų kūrybščikų irštva brangi, labai, kur yra members club Londone. Ir davai varom tenai vakarienas. Nu, tipo, aš labai atsiprašau, statau, bet jaučiau, reikia tą intervą turėti. Nu, ir man, aš net nesusimašiau, jo, okei, tipo, varom, aš noriu į Soho House, ten žiauriai faina. Ir, žodžiu, ateinu, koktiliukai ant stalo, prašom vakarienę, viskas žiauriai faina, ten crazy, ten žmonės baseina ant stogo maudosi, visas Londonas matosi. Ir jis man galiausiai sako, žiūrėk, pradėjo labai manipuliuoti, kad tu jauna, tu galbūt gabi, bet ne, nu, čia kaip ir neaišku iki galo.
tokie žmonės kaip tu jauni, būna, kad turi labai daug potencialo, bet jisai išblėsta. Nu, žodžiu, ir aš tada jau tokia biški menka pradedu jaustis, bet nu, ir pagiria, kažkaip nukreipia kalbą. Ir galiausiai jisai sakė, kad, nu, žiūrėk, mes tau turėtumėm vietą Singapūro ofise, mes tave iškeldintumėm, nu, jie užmoka už perkraustimą, viską. Nu, bet realiai, kai aš atvažiuočiau, tai tu būtum mano. Nu, vat. Opa. Jo. Ir čia gal buvo vienintelis toks momentas, labai feministiškas, kur aš susidūriau, nu, kur tu supranti, kad būna, va, taip. Okay. Iš tos pusės ir jisai buvo labai blogo lyderio pavyzdys. Okay. Ir aš po to, dirbdama kitus darbus, tai aš neišvažiavau į Singapūrą, jau ką? Okay. Aš labai labai piktai išėjau iš to susitikimo. Bet taip iš karto išėjai? Jo, aš jį aprėkiau normaliai, tada kitą dieną, ir man buvo labai skaudu, aš jį pasėdau, išėjau su taksą greitai, yra tie Black Cabs Londone, kurie važinėja, ir man buvo labai labai didžiulis šokas. Nes jisai realiai man šitą pasiūlė jau taip arti prisislinkdamas ir jau toks, nu, žinai, kabindamas ir taip labai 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 nefainiai. Ir man pabėgus iš to pastato, aš atsimenu, aš negalėjau nueiti į savo namus, kur gyveno mano draugės, nes man buvo gėda. Nu, man buvo gėda, kad man taip atsitiko. Man atrodo, kad o gal aš siunčiau kažkokius netokius signalus, gal per daug šipsausi, buvau per draugišką, nu, nes yra taip, kad mityjų labai nėra dalis, kad tau gali būti labai gėda. Tai aš atsimenu, buvo šiaip šalta, tai aš nuėjau į tokį, net ne visai local pub, aš ten truputį pasivaikščiau, atsisėdau, užsisakiau alaus, ilgai sėdėjau lauke, aš šiaip nerukau, bet nusišaudžiau cigarečių, rūkiau ir galvojau, kas čia ką tik buvo. Nu, ir tipo, welcome to the grown-up world, tipo, dabar čia taip viskas bus. Tai, bet aš po to turėjau, pavyzdžiui, kitą bosę, kurias aš nuoširdžiai bijojau, visas ofisas jos bijojo. Jos valdymo metodas buvo baimė. Negalėjo būti labai griežtai, negalėjo su tavim ne, nu, net nepadariai griežtai kalbėtis ir tave labai jaustis, kad tu, žinai, yra ta hierarchija ir autoritetas. Tai aš per tuos pavyzdžius, ir man atrodo, beveik kiekvienas žmogus yra turėjęs tokią bosę, labai savo atsakiau, kad aš tokia nenoriu būti, aš nenoriu valdyti, nes šiaip realiai, kai tu gazdini, tai yra iš to, kad tu bijai. Taip. Ir man visai nėra, bet aš to tikrai labai mokausi, ateiti į ofis ir sakyti, kad čia reikia dabar launchinti antrą žurnalą, pačekinom Airbnb, tipo mėnesį gyventi Lisabonai, kur darysim žurnalą, kainuoja ten nu bent jau 1000 eurų nuomai. Blem, aš nežinau, kaip mes dabar važiuosim tą Lisaboną. Bet sakyti, tai atvirai komandai. Yeah. Nes gal kažkas, kad nors pažįsta Lisabonai, pavyzdžiui. Yeah. O gal kažkas, kad nors, nu, va, nu, tu niekada nežinai. Ir kaip lyderis, pavyzdžiui, ateiti susitikimus ir neatsisėsti ir nebūti tuo žmogum, kuris visą laiką veda. Ar le, žinai, aš išklausau idėjų, bet, nu, va, čia dabar taip bus. Pasakyti, kad žiūrėk, tu šį kartą pravesk. Nu, labai šitie dalykai, bet tai yra Brené Brown, Dare to Lead yra nuostabi knyga, šiaip jas visi tą talk ir taip toliau, Elizabeth Gilbert, kaip nes jos knyga, Big Magic, va, tai jinai irgi labai daug apie tai rašo, kad man nereikia sukurti beprotiškai našios komandos, kuri dirbtų 24 valandas. Aš labai norėčiau sukurti komandą, kur žmonės žiauri gerai jaučiasi atėję į darbą ir jie, kurie tikrai gali leisti savo keistis, atrasti naujus dalykus, aukti. Nes kai tu augi, tu turi mokaisi vis kažko naujo, labai daug kūrybiškų idėjų ir tu nu, gali jas įdėti. Ir aš, pavyzdžiui, dar plus labai suprantu, kad žmonės, kurie ateina pas mus padirbti, mes nesam tas, kuris korporatyvas, kuris gali jum duoti sveikatos draudimą ir ten į pension fund biškį dar primesti. Ir kad jie čia pabus metus arba du. Ir kad, nu, tai gali būti labai geras laikas, toks tramplynas, kad, va, mes augam, jūs aukit, o po tais kažkur išeisit, o gal pasiliksit. Nu, bet irgi negalvoti, kad, va, mano komandas, aš sukūriau tokį biškį dabar kalėjimą ir čia mano, dabar jūs mano visi esat. Ja, ja. Nu, tai va, nesisavinti nieko. Bet work in progress, aš esu labai direct, tai man labai ypatingai su Linu dirba, nes mes dirbam kartu. Ir kaip pora, ir man labai sunku nepasakyti, kad, nu, bet čia biški šūdas. O jis dirbo pasirodo tą dalyką, montavo 4 valandas. Nu, labai suprasti ir mokėti, pasakyti, tai visą laiką mokais. Yeah.
Ok, cool. Man šitas patiko. Ok, nežinau, kiek čia toksai personal dalykas, kiek ne personal, bet savo Instagram'e gal rugsėjo mėnesį, kok nepaminu, žodžiu. Buvo vienas postas tavo apie kaip mylėti savo kūną ar kažkas tokio. Tai tu buvo populiariausias metų postas. Va, matai. Nice. Tai va, ir jo, ir man atrodo, kad nežinau, kiek vaikinam taip dažnai, nu, vaikinam, man atrodo, kad taip dažnai nebūna kaip merginom, ir mums su savo kūnais gal sutaikyti yra lengviau, bet yra žiauriai daug merginų, tapsi, draugių pilna yra, kur, nu, tiesiog negali sutaikyti savo kūną, aš nežinau, kompleksuoja ir taip toliau, tai vat, ar yra koks nors būdas, kaip lengviau tai pereiti, nežinau, nes man atrodo, kad čia tokia tema, kur dažnai žmonės net bijo šnekėti, mokyklo iš vis, aš net nežinau, aš nesu girdėjęs, kad kažkas apie tai ką nors aiškintų, gal ten viena kokia paskaita buvo kažkur kažkada, bet, nu, vat, nežinau, nebegėdos patiesti jo, ten apie tai pašneka, viskas cool, bet kažkaip tokia, nežinau, man trūksta šito kontento, tai vat. Bet tai yra tokia knyga, dažniausiai, kai studijuoju komunikacijas, nu, bet ką su menu, tai jinai yra, jinai vadinasi Ways of Seeing. Aš žinau, kad jinai yra išversta į lietuvių kalbą, bet nu, nepasakysiu pavadinimo, net mačiau knygų mūgai. Tai realiai tenai labai yra geras, gera studija viso to, labai geras research'as padarytas, kodėl būtent moteris matot savo kūną taip, dėl to, kad jeigu pažiūri į meną, į visus paveikslus, kaip moteris yra vaizduojama, tai nėra vaizduojama per kažkieno kito gaze, tai reiškia žvilgsnį, tai kad į ją kažkas žiūri, arba jinai žiūri į veidrodį, nu, bet kad jinai yra visą laiką stebima, taip. Tai daugiau mažiau pasąmoningai tie dalykai, jie vis tiek tavo sąmonę formuoja. Kitas dalykas yra moterų žurnalai. Tai aš studijavau žurnalų leidybą ir viena iš mūsų pirmųjų paskaitų buvo apie tai, kad nu, kaip tai teorija yra labai paprasta. Moterų žurnalai yra sukurti taip, kad kai tu nusiperki ir tu juos skaitai, jie priverstų tave blogiau apie save pasijausti. Kodėl? Kad tu pirktum tuos produktus, kurie tenai yra reklamuojami. Tai, okay. Nu, ir taip veikia visa žurnalų rinka, realiai. Nu, tai kuo daugiau reklamos įsida, kuo tas žurnalas geriau parduoda. Yeah. Ir tai yra nuo tavo išvaizdos ir drabužių, kuriuos tu nešioji, iki tai kaip atrodo tavo kūnas, nu, visko, nuo makiažo, rūbų, dietų ir taip toliau. Tai labai mūsų vakarietiškoj kultūroje plus yra liaupsinamas. Nu, aš kažkada save pagavau, nes aš tikrai ėjau per tą laikotarpį, kai aš labai nemylėjau savo kūno. Ir aš tokia komiško situacijoje save pagavau, kad mano ūgis yra 1,3 m. Aš turiu tokią klasikinės kriaušės figūrą, tai aš turiu labai plačius klubus, ganėtinai siaurus pečius. Aš žinau, koks yra mano kūnas, aš žinau, kokią aš turiu figūrą, bet mes visi kažką followinam ir su kažkuo save lyginam. Tai trys merginos, su kuriom aš save lygindavau, buvo Victoria's Secret modeliai apatinių, kurių ūgis yra apie 2 m. Nu, taip, aš save lyginau fiziologiškai su kitais žmonėmis, kurie aš niekada tokia nebūsiu. Nu, ir čia vėl apie tai išsikelti savo kažkokį neįmanomą tikslą, kažkokį neįmanomą pažadą ir bandyti to būti. Tai tu, nu, you set yourself up for failure. Nu, taip pat tiesiog. Ir tada aš pradėjau labai daug skaityti apie moters kūną ir pradėti suprasti, nu, pavyzdžiui, kodėl vyram, kai jie eina į sporto salę, yra labai lengva numesti ir daug riebalo ir užsiauginti raumenį, kodėl jų kūnai taip greitai keičiasi. Tai jūsų kūnai nedaro namų darbų. Nuo to laiko, kai moteris pradeda bręsti, jos kūnas pradeda daryti namų darbus. Ir visas šitas aplink šlaunis, aplink klubus susidarantis riebaliukas sluoksnis, tai yra tos tokios kelios ir rinkės. Tai ten yra kaupiami omega-3 ir omega-6 riebalai. Kai tu pastoji, kai tu susilauki kūdikio ir kai tu jį žindai, jo smegenim, kad jos auktų, reikia be proto daug omega-3 ir omega-6, nes smegenis yra beveik vien riebalas. Tai, kad čia sukaupiai, eina į tavo pieną ir tai keliauja tavo vaikui. Mūsų kūnas yra taip sukurtas, kad jisai, nu, jį tenai kauptų, o mes drįstam to nekesti. Yeah. Nu, ir tada, kai tu pradedi tikėti nebe moterų žurnalais,
nebe photoshopintam reklamom, o pradedi suvokti, nu, kas yra šitas kūnas, kuris tave visą laiką nešioja. Tu jį taip įsimyli, bet tu turi pradėti matyti save per savo akis, o ne per net kažkieno kitą, kur neaišku, kas į tave žiūri. Ir kas, žinai, kažkoks Mordoras, ten Big Brother, tavo mama, kuri ten tau visą laiką kėra labai didelius lūkesčius ir taip toliau. Tai labai svarbu tiesiog būti pačiam savo žmogumi ir nusistatyti, nes tai yra vertybė. Nu, grožis yra vertybė. Tai, bet kas nustatė tas vertybės? Nu, industrija, kuri nori jiems kažko daugiau parduoti? Nu, tai, nu, gal ne, gal pagalvau, kokia mano pačios vertybė. Ir dar aš su kažkada pagalvojus ir tam paustu, aš tada rašiau, kad blema, kiek aš esu energijos išnaudojus, nervindamasi dėl to, kad aš nepakankamai gerai atrodau. Ir svarbiausia, kai aš pasižiūriu nuotraukas, tada, dėl ko aš nervinaus, žiūri gerai atrodžiau, šiaip jau. Bet mes save matom per tą mikroskopą. Bet ta energija yra toks dalykas, kurio labai labai reikia mokymui, sutobulėjimui, darbam. Tai jeigu aš visą tą energiją, kurią praleidau grauždamasi dėl ko, kad ką tik suvalgiau kažką, arba ten nepasportavau pakankamai, arba šiaip aš tiek per stora, būčiau išleidusi workshopam, knygų skaitimui, studijom savo, wow, kur aš dabar būčiau. Ir dar vieną dalyką pasakysiu, kad dar labai moteris yra linkusios savo drausti, viską drausti, maistas tampa kalėjimu. Ir kai aš savo pasakiau, kad Rasa, žinok, gali varyti į maksimą ir nusipirkti visus čipsus, kurios nori. Gali, žinok, valgyti tiek ledų, kiek tu nori, gali dėžutę po dėžutę svaryti. Aš nieko nebenorėjau. Bet kai tu savo labai, labai, nu, arba atsiranda saikas. Uždrausas vaisas tas. Taip, aš galiu dabar truputį pavalgyti, bet man daugiau, nu, nebereikia. Ir būdavo, pažiūrėj, aš, nu, čia aišku, jau seniai prasidėjo, nu, prieš va šitą keto dietą, bet būdavo, kad, nu, ten, tarkim, atsidarom čipsų pakelį, aš galiu suvalgyti jų truputį, bet man jau nereikia pabaigti, nes, nu, vat, aš jau turiu saiko jausmą, kai pasakau savo, kad galiu valgyti, kiek noriu. Tai te draudimai savo su jais irgi reikia atsargiai. Ok. Nu, tai kokie dar taip apibendrinant tą, vat, kūnų temą, kokie būtų, nežinau, pirmi žingsniukai merginom pamilti savo kūną, tarkim, vat, jeigu yra žmonių, kurie bet, žinok, ir vaikinam, nu, vyram dar labiau ten. Tu turi būti stiprus ir raumeningas ir ten, nežinau, koks dar, ten, jūs ten savo prikolas atsigalvojo. Net, ne, iš esmės, kad labai geras yra Eat, Pray, Love filmas, nu ir knyga yra Elizabeth Gilbert irgi parašta ir ten yra tokia scena, kai Julia Roberts yra Italijoje, jinai susitinka tokia švedė draugė, nu yra ten dieve, kaip jos valgo, nu, nuostabu ten yra ir taurės vyno, ir pizza, ir makarai, ir ten jos tiesiog džiaugiasi gyvenimu. Ir kažkuriuo metu švedai nebeužsisega džinsai. Jis tiesiog, jis truputį priaugo svorio. Bet tuo metu susiranda į talą vaikiną ir jis labai jaudinasi. Nu, kaip čia dabar bus, nu, man reikia nusirengti nuoga ir būti prieš jį, tai galbūt jis šviesi reikia įsijungti. Ir Julia Roberts taip pasižiūri į ją ir sako, nu, tipo, jūs yra su tavim kambarį ir tu nuoga. Nu, tas bičas jau tik, dabar sėmau, wow. Nu, tipo, jis ką tik milijoną laimėjo. Tai kartais, nu, man patiko, vat šitą frazę labai irgi, nu, nes vyrai net nežino, dėl ko mes taip parinamės. Ir jie net, nu, jie taip net negalvoja. Čia tarp moterų net dažnai yra ta konkurencija, kad kuri čia leknesnė ir kuri čia kažką labiau. Ir tai, nežinau, ten parki bičai turi, bet tikrai susiduoju, kad turi savo daug. Yra. Tai va, tai tie pirmi žingsniai, tai pagalvoti, kieno yra tos, nu, vertybės, kokios yra tavo vertybės, kur dedi savo energiją, nedrausti savo nieko, kaip tik būti savo gera, būti truputį savo kaip mama. Ir pasižiūrėt, kad su pakankamai daug išsimegotum, nes kai mes esam, pavyzdžiui, labai pavargę, mum ir norisi daugiau kavos, daugiau saldumynų, nuo ko tu ir priaugi svorą, nes tu nori greitos energijos, kurios tau šiaip, jeigu tu duotum savo tas 8 valandas, nereikėtų. Tai nežinau, čia šiaip labai ilgas kelias yra. Taip, tris kažkokius patarimus tu nesugrūsi to. Okay. Tai yra labiau. Nu, tai gal pirmų žingsnių, žinai. Jo, terapija geras reikalas yra. Kas yra didelė stigma Lietuvoje, bet labai gera yra save pažinti ir pripažinti savo dalykus, kurios labai sunku yra pasakyti, bet kai tu jas pripažįsti, jie pasidaro mažiau bubai ir tada gali su jį susigyventi. Yra toks labai, Rami Kapuri yra išleidusi poezijos knygą Milk and Honey ir aš nepacituosiu žodis į žodį, bet ten yra toks eilėraštis, kur mūsų
baimės, nu, visą laiką mus gauda, ne, mes bėgam nuo savo baimių, bet tos baimės irgi yra mūsų dalis, nes yra mes, ja, mes ir jos pavargsta, tai atraskim empatiškumą ir su jomis truputį pabūti, tegu ir jos pasilsia, ja. Nu, nes tai tavo dalis, tai save mylėti visą, ne galvoti, kad, žinai, save mylėsiu, kai 3 kilus nuvesiu. O, nu, vat, nes kai 3 kilus nuvesiu, tai nepridės nei kiek laimės. Taip. Right. Ok. Super. O aš galiu dar klausyti? Ar tu... Žinoma, gali. Žinoma. Gerai. Man visą laiką yra įdomu, žiūrėjai, vat, su kiekvienu svečiu, po pirm, nu, vienas iš tų svarbiausių klausimų, podcast'o metu man būna, tai yra pačias geriausios knygos, kurias perskai. Nu, nežinau, vat, 3 knygos, kurias vat, būtina man perskai. Jo, va, aš tą biblioteką galėčiau švardinti. Man labai labai patinka skaityti. Aš negaliu užmigti be knygos. Tai kiekvieniem skirtingiem gyvenimo etapam tu bandai savo atsakyti skirtingus klausimus ir skaitai skirtingas knygas. Tai mano praeitų metų knygos buvo labai labai sukoncentruotos į emocinę sveikatą, į savęs pažinimą, kai šių metų knygos, aš dabar skaitau pirmą kartą mama Vaivos Rikštaitės rašytą, kur aš net nesilauk, bet tau tuoj bus 30 ir tu pradedi kažkaip galvoti, kad nu, tai aš vaikų turėsiu, tai nu, čia, aš ta knyga ten tik šiaip net ne apie vaikus ir ne apie neštumą, nors visiškai apie vaikus ir neštumą, bet nu, labai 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 gerai parašyta ir labai šmaikšti, bet jeigu jum, aš niekada neskaičiau, iki kai man buvo 13 gal metų, aš labai labai blogai mokykloje mokiausi, aš rūkydavau, bėgdavau už pamokų, turėjau vyresnių draugų, mesdavome skladkę, pirkdavom alų bambaliuose. O pa, kas yra skladkė? Skladkė? Ja. Nu, kiek kas turi babkių primata, ten kas turės litą, ten kai būdavo litai, kas 20 centų, nu ir ten visi eidavom klaipėdavom tokių traukinių bėgių ir turbūt... Nu, nebūdavo taip pat, aš blaivinamo negrįždavau, bet čia mano yra 9 klasė. Ta prasme, aš labai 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 sunkeliai sajau, nes šeimoje vyko blogi dalykai, mano tėvelis labai stipriai gėrė, tada mirė nuo alkoholio, man prasidėjo paauglystė, tu nežinai, ką daryti savo tą paauglystę ir visu tuo, tai tu eini kažkur tiesiog toliau ir kitur. Ir, nu, čia labai greitai galiu papasakot, bet aš turėjau iš tų vyresnių draugų, buvo toks draugelis Triušis, jisai laikė 10 klasės egzaminus, aš šiaip aš neįsivaizduoju, kur buvo Triušio vardas, bet Triušis buvo labai jokingas, jisai turėjo svajonę, jisai labai labai norėjo eiti į naktinius klubus. Bet turi būti 18, kad tave įleistų. Ir jo niekas neįleido, plus jie kainavo, man atrodo, gal 10 litų būdavo įėjimas ir Triušis neturėjo tų 10 litų. Mes gyvenam paprastoj chruščiovkiai, tipo. Tai Triušis labai labai protingai, nuostabiai, tiesiog genialiai išsprendė tą problemą, jisai turėjo tokį sklepuką, nurūsi. Tai realiai, kur močiutas sudėtos su vienas yra rauginti agurkai, tai jisai viską išnešė, pakabino diskobolą ir leido garsiai muziką. Nu ir va ten rūsi. Mes, kai būdavo šalta laukė, klubus neįleisdavo, aš 9 klasė, ta hebra 10 ir 11, tūsindavomės. Geras. Jo, žiūru. Ir, nu, žodžiu, ir tada buvo pavasaris, 10 klasės egzaminai, ir aš sutikau Triušį išeinantį netyčią, aš tiesiog jau gatve, pro mokyklą, o jisai išeidinėjo iš savo lietuvių kalbos įskaitos. Nu, ir... Ta prasme, lietuvių įskaitą išlaiko visi. Nu, tu gali išlaikyti geriau arba blogiau, nu, bet kas, kad nors yra neišlaikęs lietuvių kalbos įskaitas, ne? Triušis išėjo perbalės ir aš priejo prie jau ir sakau, nu, Triuši, kaip pasako, kas buvo? Jis sako, žinok, aš neišlaikiau. Sakau, ką, kodėl? Ir Triušis kažką bandė pasakyti, suprato, kad ne taip, o kai suprato, kad ne taip, susimėti ir nusikeikė rusiškai per lietuvių kalbos įskaitą. Ir kai nusikeikė vieną kartą, bandėme kažką susimėti, vėl nusprendė antrą kartą. Jis 2 kartus rusiškai nusikeikė. Nu ir jį tiesiog išvarė iš tas įskaitos ir su jos neišlaikė. Ir, nu, aš ten pagodžiau, susitarėm vakare susitikti savo diskanę ir, nu, žodžiu. Ir aš po to einu gatvę, aš turėjau dar kažkokių dalykų padaryti.
Ir aš supratau, kad man reikia eiti namo. Ir aš parėjau namo, nes mano tokia pirma reakcija buvo labai teisė. Nu, ir jūs dabar turbūt teisė. Nu, dėl bajobas, ne? Nu, debilas. Nu, kaip tu taip gali, ne? Nu, kas tu? Taip tu? Wow. Bet aš eidama supratau, kad tai trušis metais vyresnis, jo pažymių vidurkis buvo geresnis už mano. Jo. Ir, bet tai buvo, nu, plus, pasakyk man, kas tu... kokia tavo draugai, aš pasakysiu, kas tu. Nu, ir aš pagalvojau apie visą tą kompaniją ir pagalvojau, kokios yra jų ambicijos, ką jie veiks nu, po to savo 10 klasės ir nelabai ten buvo kas. Nu, tu ir profesinį negali eiti ir būti stalium, jeigu tu tuo degi. Nu, tai visiškai nieko blogo nėra su profesinė mokykla, bet jie nedega niekuom. Ir... Aš tada nenuėjau vakare į tą, bet aš supratau, kad man reikia mokytis, nes tas mokymas jis reiškia, kad aš galiu išeiti iš savo rajoninės mokyklos, kur 9 metais įsklaidė kantalaus ir pereiti gimnaziją. Nu, man va, tiesiog atrodo toks, dabar gerai, ką, reikia plano, ką daryti, gimnazija, ten kažkaip geriau turbūt viskas yra. Ir aš kitus metus aš žiauriai atsimokiau ir čia net nėra tokia tipo krizės sėkmės istorija, kur va, ten 10 ten iš karto pasidarė. Aš pasikėliau stipriai vidurkį, bet jie buvo 7-8 ir realiai aš nuėjau tą gimnaziją, pridavau dokumentus, bet aš nebijojau pasakyti to direktoriaus kabinete, kad žiūrėkit, aš žinau, kad čia netrodo super ir čia stoja tikrai daug stipresnių vaikų už mane, bet aš labai noriu. Aš labai, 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 labai noriu čia būti. Aš labai stengsiuosi, aš labai pasikėliau savo vidurkį. Nu, duokit jūs man šansą. Ir davė. Aš baigiau visą didžiąją gimnaziją, Klaipėdoje, kas yra viena geriausių mokyklų. Ir mes turėjom, aš gavau ten tokias galimybes, nerealų, pamparas, istorijos mokytojas. Mes nerašydavom nei vieną kontrolinę per istorijos pamokas, mes rašydavom egzaminą iš visko, ką mes mokėmės. Tai pavyzdžiui, jeigu tu esi 11 klasės pabaigoje, tu gali rašyti iš bet kurios temos, kurią tu gavai per visus metus. 12 klasė ir iš 11 ir iš 12. Tai... nuėti istorijos egzaminą, po to buvo labai lengva. Nu, tai žodžiu, tai, bet tą akimirką, kai aš supratau, kad man reikia mokytis ir reikia pereiti gimnaziją, man pasidaro toksai, bet tai protingi vaikai skaito knygas. Ir aš tada nuėjau, ir žinot, yra to tokia rudos klasikos, nu, tėvai, kur turėdavo dar su vietiniu laiku, tokia vienodų knygų labai daug yra. Aš bandžiau jas žiūrėti ir ten nu, labai nuobodžiai viskas atrodė, o man tėvelis kažkada labai seniai buvo nupirkęs Harry Potterį. Tai aš pasiėmau tą Harry Potterį ir pradėjau skaityti tiesiog. Ir tada skaičiau vieną po kitos, aš žiauriai užsikabliavau ir čia buvo pirmas kartas gyvenime, kai aš pajaučiu tokį skaitimo malonumą, kad ne teliką yra įdomiau žiūrėti, ne ten šiaip kažkur pramogauti, o kaip gera gali būti skaityti. Bet šiaip, jo, aš negaliu labai vienos knygos parekomenduoti, aš turiu highlightą Instagramui, kur pilna knygų yra pridėta. Reikės apsilankyti. Jo, tai vat, tenai yra. Bet šiaip dar, aš labai labai nekenčiu visų self-help knygų ir, nu, šiaip visų tų knygų, kurios bando įpiršti receptą, arba jos žino, nu, vat kažkokį sėkmės receptą, arba kaip išspręsti kokią problemą, nes... autorius galvoja, kas, nu, va, ir žino, kad daugel žmonių turi tą ir tą problemą, nu, pavyzdžiui, kaip numesti svorį, dabar prašys knygą, kaip tai padaryti. Tai turi klausyti save, savo kūną, susitraugauti su savim, ir tu turi, galbūt tau nereikia numesti svorio, galbūt tavo šiaip jau pasimatavus, tai tu tobulo svorio esi. Bet šitoj vietoj gal aš nesutinku. Nu, ta prasme, nebūtinai su svorio ta tema, bet, nu, gerai, paimkim, nežinau, miego tema, ne? Nu, nežinau, ten kaip paimprūvinti miegą. Tai kodėl, ta prasme, ta knyga, jeigu autoris žino, kad, nu, vat yra problema, kad žmonės prastai miega. Kodėl jam neparašė tos knygos, tipo, kaip geriau išsimiego, tarkime, ne? Viskas gerai, bet tiesiog nereikia tos knygos imti kaip evangelijos ir galvoti, kad tai yra viena absoliuti nepajudinama tiesa. Labai labai gerai yra skaityti, domėtis ir mes su kieta dieta labai labai daug visko perskaitam, bet gal dar va čia su Google visai geras pavyzdys yra, kad Google yra, nu, aš pavyzdžiui naudoju Google, kad raščiau nuomonę, kuri sutinka su mano nuomonė. Nu, žinai, jo, nu tai su tam self-help knygom irgi, nu... Nu, turi ras, kas tau labiausiai tinka išsianalizuoti, man atrodo. Taip, man atrodo, kad žmonės jas labiausiai perka, nu, kai yra sudėtingose savo gyvenimo situacijose, nebežino, ką toliau daryti ir galvoja, kad, na, yra atsakymą.
Kai... Bet gal randa? Jo, gal randa, gal tai padrasina, viskas ok, bet nu jo, kartais reikia tiesiog imti ir daryti. Ir... Ok. Negalvoti, kad man reikia perskaityti dar vieną knygą ir nu, dar nueiti išklausyti vieną paskaitą, o tiesiog pradėti. Ne. Yeah. Ir patikėti savim. Ok, cool, cool. Tai va, parekomendavau Harry Potter. Super. Ne, bet highlightuose, sakė, rasim daug ką gerą. Rasim daug, jo. Tai reikės nuėti, bet jinai nepamiršti. Dabar kaip tik knygų mugiai buvo labai gerai daug su knygų prasnešimu. Knygų mugė tai keistas reikalas. Niekam nesupranta, kaip knygų mugė veikia. Nu, sorry, nu, visiškai. Tapsi, žmonės eina į knygų mugę ir tenai knygos dar brangiau kainuoja negu šiaip. Teoriškai turėtų būti pigiau. Jo, ir taip, tipo, už biletą smoka ir dar knygų kaina šiaip yra užkeltos dažniausiai leidyklų. Tai man, nu, aš šitą niekam nesuprantu. Nu, tipo, dėl renginių nai, dėl ten tų visų pokalbių gal ir make sense, bet dėl knygų eit, nu, nežinau, sorry. Nu jo, faina, tu... Man taip patinka tas kultūrinis renginys. Mes šiais metais, aš nebendrau tiesiogiai su knygų mugė, mes viską darėm per kofeiną, kurie buvo beprotiškai draugiški ir kai išgirdo, kad aš tenai nedalyvausiu, nes labai brangu yra šiaip būti knygų mugė ir ten turėti standą, tai mum tos tie finansai dabar tiesiog eina į antrąjį žurnalą, tai jie tiesiog pasiūlė būti jų erdvėje, bet man atrodo, kad nu, aš pati kiek pabuvau mugėje ir turėjau laiko apart tų pokalbių mūsų vedimo, man buvo žiūri gera nueiti. Ir, nes kai tu išeini iš universiteto, tu nebelabai girdi gerų paskaitų. Nu, labai sunku jau yra jie susirasti, nes universitete jos yra duotybė ir tai pastoviai maitina tavo protą. Mm. Ir tokia renginė kaip knygų mugė labai faina. Tu atsisėdi ir klausaisi ten nuostabiai protingų žmonių, kurie va, diskutuoja apie kažką, kas tau yra įdomu. Ir tu išeini ir tau būna toks pum. Ok, jo, tai va sakau, dėl šitų tai jo, make sense, bet kad knygų įpirks, tai galbūt iškeistų. Nu, bet aišku, sužinai, kas nuo išėjo. Taip, ir parašą gavome, kas irgi fainiai. Nu, ok, jo, trū. Tai va, kokį turi palinkėjimą klausytėms overall po šito viso pokalbio? Savo tai išmokti geriau naudotis kalendorium, kad nebepramisinčiau jokių dalykų, kurias pasižadėjau. O nežinau, labai dabar labai sunku ką nors palinkėti yra. Daugiau laiko skirti savo. Labai gera idėja yra praleisti penktadienio vakarą su padeliu arbatos ir knyga. Nieko savo niekada nenuvertinti savęs, visą laiką paklausti, ar tai, ką aš renkuosi, yra dėl to, kad kažko bijau, ir jeigu kažko bijau, tai gal man nereikėtų to rinktis, o kaip tik pabūti su ta baime. Nežinau, bet tiesiog būt geru savo ir nepamiršti tiesiog būt geru žmogum. Nes visos tos karjeros, sėkmės, laimėjimai ir viskas, man atrodo, kad kai gulėsim mirties patale, o visi tikrai gulėsim, Platonas, man atrodo, yra pasakęs, kad žmogus yra beprotiškai keistas ir nuostabus padaras, nes mes palibomus žinom, nesakė palibomus, bet mes palibomus žinom, kad mirsim, bet trakštam gyventi. Tai kai gulėsim mirties patale, negalvosim, kad žiauri gerai, kad atsakiau tos emailus ir kaip gerai, kad tas atsimotą patariau. Vaikys. Galvosim, kad žiauri gerai, kad vat, tą ketvirtadienį rytą su draugu žaidžiau skuošo, po to ilgai pusryčiavau arba ten, žinai, draugai atnešiau gėlių. Nu, galvosim apie tas dalykus, kurios yra labai, labai, labai tikros mums vertybės. Yeah. Ir nepamiršt, kad nu, jie yra prioritetai. Irgi. Džiauri geras palinkėjimas. Yeah. Super. Labai fainai. Tai va, ačiū jums, ačiū, kad pakvietėt. Ačiū, kad atėjai, ačiū už tavo laiką. Ir ką mes dar matai, šiandien turim padėkoti. Turim padėkoti WooSpace'ui, mūsų nuostabiai erdvėjai, kuri mus čia laiko ir mes turim labai gražų meeting roomą. Tik tais, kad, nu, pačią erdvę, tai turbūt intro pamatėte, o daugiau, tai va, tai labai ačiū WooSpace'ui, co-workingui. Super, amazing, tai dar kartą ačiū, kad atėjai ir iki kito karto. Penktą ryto.